Čiuliai, taip, šito mikrofono seto jau laukiau gana ilgą laiką, kol susintė visas dalis ir kol pavyko viską šitą susimontuoti ant Canon G7X Mark III. Ir turbūt jūs jau pasilgote tokio garso, o ne tokio. Matot puikiai, kad skirtumas yra nemažas. Ir šitas setas leis truputį patogiau man komunikuoti ir išnaudoti savo kamerą, nes anksčiau naudodavau Rode laidą, kuris irgi turi tikrai neblogą kokybę, labai gerą kokybę. Turbūt tokia pačia kaip ir šitas mikrofonas, bet jisai buvo labai ilgas laidas. Štai va, toks, maždaug jo, toksai. Ir jį taip susisukti šone kameros buvo man sudėtinga. Todėl, na ir šiaip, jisai skirtas labiau prisėgamasis, o ne prie mikrofono prietečintas. Ir Canonas vis žaidžia šitą žaidimą, ir iš dalies suprantu, kodėl jisai žaidžia šitą žaidimą, kad nepadaro tokių point-shootų kamerų su laikikliais ant pačios kameros viršaus, kaip yra visose DSLR-ose, veidrodiniuose fotoaparatuose, kad tu gali ant viršaus prisimontuoti tai, ką tau reikia, ten mikrofoną ar blikstę. Ant pončiūtų žmonėms, kuriems yra per brangu įsigyti DSLR-ą, jie perka pončiūtą. Pončiūtai dažniausiai būna be jokių džekų, be jokių papildomų jungčių, galimybių papildomam mikrofonui. Bet šitam jau fotoaparatui jisai pagamino džeką, bet be jokio laikiklio. Ką tai reiškia, kad tu gali kaip prisijungti mikrofoną, bet jisai tiesiog tau kabalios šone. Tai arba tu jį nutrauksi, arba reikia galvoti kažkokį tokį specifinį laikiklį kaip šitas. Taigi dabar turim štai va tokį patogų laikikliuką ir jo, kur sukioju, ten jisai tvirtai laikosi ir galiu bet kada jį nusimti. Tai šitas visas setas, mikrofonas, laidai, tos klampai, suspaudėjai man plius minus kainavo apie 100 €. Na, žinoma, didžiąją dalį kainavo pats mikrofonas, nes jisai jautrus, geras. Ir plius yra daug apžvalgų su būtent tokio tipo fotoaparatais, kad tie mikrofonai net neveikia. Dauguma net neveikia, nes arba prastos kokybės. Tai vieną pagrindinę dalį sudarė būtent mikrofonas. Ir sukonstruoti tą filmavimą, tai man čia truputį užtruko ir tapo biškį sudėtinga, nes aš neturiu tokios lankščios jungties, kad galėčiau patogiai filmuoti iš viršaus, tai susiradau kažkokį klampą, laikiklį prie lango, įkišau trikojį, prie trikojo primontavau savo gorilą podą, ir ant pabaigos primontavau savo GoPro-škę. Nes dabar turiu tik tais GoPro, nes kitas antras markas G7X yra tvarkomas, tiksliau, jo objektyvas valomas, tai neturėjau jokios antros kameros, ką galėčiau sufilmuoti. Todėl, na, atsiprašau dėl video kokybės su GoPro, bet gal viskas ten normaliai susifokusavo, ką aš bandžiau padaryti. Pagaliau turėsim vėl normalų garsą vloguose. Ir taipogi už vakar atrodo gavau Aquaphora. Tai šitas vandens filtras yra iš praeities žvalgo rekomendacijų. Pasinaudojau jo rekomendacijom, pasižiūrėjau, kad jisai yra vienas A ir senukose įsigyti. Ir jisai gali išfiltruoti apie 200 litrų vandens, kas yra tikrai nemažas kiekis kelionėje. Tai principas labai paprastas, jisai užsisuka
su vamzduku į paprastą butelį, standartinį butelį, ką mes turime rinkoje. Vienas vamzdukas iš butelio, kitas vamzdukas su pompelė eina į ranką, pompuoji ir švarus vanduo išbėga į stiklinį arba kitą indą, kur jūs norite. Aš jau biškį čia mes atidariau, tik pasižiūrėt, ar visos dalys yra. Labai čia mes nenagrinėjau. Tai galim šiaip prasibandyti, pasižiūrėti, kaip jisai veikia. Aquaforas, tai kaip čia nais ir rašo, yra iš Rygos man atsiuntė, bet made in Russia. Tai gal kokybė bus visai ir nebloga. Na, turint omeny, kad ir praeities žvalgas rekomendavo šitą savo vienam iš video apie vandens filtrus, kai jisai išnekėjo. Manau, man kelionėje pasiteisins apie Dunojaus kelionėje paturėtų pasiteisinti, aš taip įsivaizduoju, kai neturėsiu vandens iš kur gauti ir gali tekti semtis iš Dunojaus. Na, čia tas pagrindinis filtras. Čia taip pat, aš kaip suprantu, yra ant papildomų, kas nori užsisukti jį ant vamzdžio krano. Virtuvėje, vonioje, dar kažkur buvo, mačiau, instrukcijai parodyta. Tai jeigu tu nori, gali tokie yra skirti adapteriukai ant krano. Ant viršaus įsisuka filtras. Taip. Nu va. Taip. Ir... paskutinis lygis iš šonų. Taip suprantu, čia nais. Nu, va. Filtras kaip ir sukonstruotas. Dabar taip, mes dar turim vieną sprandžiną. Tarpinę guminę. Reikia testuot, reikia semtis kažkur vandens. Čia ką rašo, removes chlorine, phenol, heavy metals and pesticides from water. Tai va, chloras, fenolis, ten domėjausi kažkoks fenolis yra iš tų visokių benzininių reikalų. Heavy metals, sunkiai metalai, pesticidai. Čia yra B300 modeliukas, nu, ta prasme, jų tokia koduotė, ten po to keičiasi tie kodai, tai vadinasi nuo kitų dalykų išvalo. Bet, nu, šitą rekomendavo, tai šitą rėmiau. Tai pagalvojau, kol dar visiškai nesutemo, ką čia aš arčiausiai turiu namų, tai turiu Kleboniškį ir turiu Nerį. Tada lėksiu iki Smertės kalno, nusileisiu kalno ir pasiėmiu švarų buteliuką Neries vandens. Tada grįšim, pabandysim išfiltruoti, kiek pavyks išfiltruoti ir paragausim. Gal neapsinuodysiu. Karantinas į pabaigą, tai žmonių ne vieno. Viskas, daugiau niekam nebeįdomus Kleboniškis. Vėl galiu vienas lakstyti. Žinoma, dar buvo variantas varyti į Kalniečių parką, į tą tvenkinį pasisemt vandens, bet ten, manau, dar blogesnė situacija negu Neryje. Nors iš kitos pusės į Nerį daug išteka tų visų nuotekų iš gamyklų. Iš kitos pusės tai yra tekantis vanduo. Tai vis tiek tekantis yra tekantis. Panašios sąlygos kaip ir Dunojuje. Truputį žalumos, miestai, žaluma, miestai. Ir tos visokios įvairovės yra ir švarumo, ir nešvarumo daug. Todėl noriu kuo daryti artimesnės sąlygas Dunojui.
tikiuosi į tešlinę kažkur neįsmiks. Dabar čia gerai po lietaus ir dar vis ateina lietaus. Reikia greičio susisukti. O, blemba, ten prakasta tranšėja kažkokia. Taip gan giliai atrodo. Čia matomai kabeliukai. Nu va, štai. Puiki polsiavietė. Prie jas. Priešais smertės kalno. Tyras vandenukas. Po to namuose prizuminsiu tiksliau jums, kad matytųsi visos drumzlytės. Nu, bet saliginai dar nėra toks jau brūdnas, rūdas. Ką gerai, varom, kol dar nesutemu. Pareina. Jo, juodulys. Reik varyt. Nu va. Buteliukas su neries vandeniu. Nu ir yra tų drumzlių tokių. Žiūrės. Taip. Šitas reikalas čia. Taip. Nesvarbu. Bėgs. Bėga. Nu ką. Nu tikrai skirtumas yra, kur neišfiltruotas, kur išfiltruotas. Pabandom paragaut. Vis tiek reikės kažkada. Nu, jeigu suviduriuosiu, rytoj duosiu žinoti. Bet kokiu atveju aš galiu jį dar užsivirinti, tada tikrai visos bakterijos žus, kaip ir. Bet nei kažkokio, nei skonio, nei kvapo, vanduo kaip iš parduotuvės šiaip. Paragausim iš kramų. Realiai tai ne kažką skiriasi. Tai manau, filtras geras. Kaip už 11 eurų, tai ta prasme liuks už tave ir išgerkim. Cheers, už jūs, bičiuliai. Už 14 tūkstančių, kad jūsų jau yra. Iki.